Labas vakaras, Dzūkijos televizijos eteryje laida Pozicija. Šį vakar kalbėsime apie švietimo reformą. Speciali komisija pateikė tam tikrus siūlymus, su kuriais švietimo bei tėvelių bendruomenės nesutinka. Mūsų studijoje Panemunės ir Likiškėlių progimnazijų mokyklų tėvų bendruomenės atstovai, kurie nori papasakoti, kaip vertina paruoštą reformos planą, nori išsakyti savo argumentus, kad Alytaus miesto savivaldybės taryba, kuri ir priims sprendimą, išgirstų tautos balsą, taip pat be abejo mokyklų bendruomenės nariai ir tėvelių. Taip, aš pristatau Giedrį Romoškienę, Panemunės progimnazijos direktorė. Sveiki. Labas vakaras. Evaldas Pocinas, tėvų iniciatyvinės grupės pirmininkas, tėvelis. Sveiki. Sveiki. Taip pat mūsų studijoje Panemunės progimnazijos iniciatyvinės grupės narė, mamytė Ernesta Jankauskienė. Sveiki. Sveiki. Dabar pristatau Likiškėlių progimnazijos komandą, kuri atvyko į mūsų studiją. Buvusi Likiškėlių progimnazijos tarybos pirmininkė, socialinė pedagogė Ramutė Vitienė. Labas vakaras. Taip pat Renata Sviklienė, tėvų atstovė, progimnazijos tarybos narė. Labas vakaras. Taip pat Vytautas Česnauskis, direktoriaus pavaduotojas ugdymo aprūpinimui. Labas vakaras. Labas vakaras. Galbūt ir pradėkime nuo Likiškėlių, nes pas jūs jau buvo valdžios komanda atvykusi iš Pilkojo rūmo. Tiesiog išklausyti, kaipgi jūs vertinate numatomą švietimo reformą. Tai, na, kaipgi vertinat, kad reikėtų siūloma nugriauti ir statyti naują? Ponė Vitienė, galbūt nuo jūsų pradėkime. Na, iš tikrųjų, susirinkę buvo atstovai, politikai ir kalbėjom apie tai, ką mes turim tokio, kodėl mūsų tėvai renkasi ir kodėl mes esame auganti mokykla. Tai po to aš gal truputėlį paliesiu tą išvadą, kur, ta prasme, išvadas tas, kur jos buvo remtose FinDep firmos, sakykime, paskaičiavimais, bet dabar aš labai trumpai pristatysiu, nes ketvirtai dienai turi bendruomenės švietimo įstaigų, bendruomenės pateikti išvadas, ką mano apie ir pritarė, nepritarė šitai pertvarkai. Aš manyčiau, kad iš tikrųjų to žinojimo bendruomenėse iš tikrųjų trūksta ir jie ten nesigilina, kaip čia mes gyvenam vieni apie kitus, nelabai ką ir žinom. Tai tas sprendimas, galbūt apsisprendimas bus lengvesnis, aš trumpai labai pristatysiu. Mes iš tikrųjų esam auganti mokykla. Ir jeigu 2016-2017 mokslo metais mes turėjom 283 mokinius, praėjusiais mokslo metais mes pabaigėm su 328 mokiniais, tai šiandien dienai mes turim 377 mokinius. Iš tikrųjų, daug naujovių, daug novatoriškų veiklų, viena iš jų, tai, sakykime, pakeisti buvo įstatai, nuostatai pro gimnazijos, patvirtinti tarybos ir mūsų mokykloje nuo rugsėjo pirmos yra tą pasavito ugdymo progimnaziją, kurioje yra į ugdymo procesą novatoriško verslumo sampratos elementai diegiami. Čia mes ne patys sugalvojom, 2016 metais yra išleista švietimo ir mokslo ministro įsakymas, kuris sakykime, jo to įsakymo paskirtis apibrėžti savitą mokinių novatoriško verslumo ugdymo sistemą. Dar kokią mes turim iš tikrųjų tokį savitumą. Mes turim Lietuvybės centrą, kuris yra įkurtas 2017 metais. Dėkojame iš tikrųjų ir tarybos nariams, kurie prisidėjo prie to. Tai ką mes iš to, sakykim, turim. 2017-2018 metais 6 vaikai atvyko iš užsienio, ar ne? 2018-2019 6 užsienio piliečiai, Azerbaidžiano, Ukrainos. Net mūsų mokykla, sakykim, Azerbaidžiano vaikams ir tėvams rekomendavo migracijos tarnybos darbuotojai, kad ta mokykla turi žodžiu galimybės visas. Ir nuo rugsėjo spalio mėnesį žodžiu atvyko dar 15 mokinių iš užsienio, ar ne? Mes priklausom mokyklų tinklui, į kurį eina 22 mokyklos. Tas vadinasi ministerijos programa Kurk Lietuvai ir iš tikrųjų 10 savivaldybių tokios mokyklos yra, kurios priklauso. Taip, ponė Vitienė, labai mažai turim laiko. Taip, aš suprantu. Dabar žiūrėkit, tai siūloma juk nugriauti ir pastatyti naują. Ne va, niekurgi jūs nei mokytojai bus atleisti, nei vaikučiai niekur nepradings. Tai koks pagrindinis motyvas, kad jūs nenorit, kad ją nugriautų? Tai iš tikrųjų yra sukurta sistema. Mes daug investavom į tą sistemą žmogiškų išteklių, sakykime, ar ne? Jeigu mes paimtume mokyklos saugumą, kas yra dabar labai aktualu ir tai
Mūsų mokyklos pastatas yra unikalus. Mes turim vidinį kiemelį. Mes jau berods 6 metai naudojam elektroninį užraktą ir nei mokykla nepatenka pašaliniai asmenys nepastebėti ir vaikai neišeina. Sakykim, susirgo vaikutis, mes skambinam tevelėms, jie atvažiuoja pasiima ar kitaip derinam dalykus. Ir iš tikrųjų mes neturim ten rūkymo kažkur už kampo problemos. Mes, mūsų vaikai yra prižiūrimi, jie gali laisvai lauke bėgioti. Prižiūrimi O jeigu pastatytų naują mokyklą, taip jau nebūtų? Tai aš nežinau, tai yra tiesiog sukurta ir saugu šiandien dienai šitiems vaikams, kurie mokosi mūsų mokyklo. Ir dėl to aš manau, kad tėveliai ir renkasi mus, kad mes, ir jeigu mes imsim, sakykime, ir tą patyčių mastą, jeigu 2015 buvo 26,8% ir įdiegus programą, dabar mes turim 9%, įskaitant tai, kad vis vaikai atsinaujina, ateina iš kitų mokyklų, sakykime, ir nuolat keičiasi, tai stabilus ir negali būti. Dar kas mūsų išskirtinumas yra tarptautiniai projektai, sakykime, Erasmus Plus, ar ne? Mes praėjusiais metais į užsienio šalis išvyko 72 mokiniai. Pas mus atvyksta užsienio delegacijos. Šiais metais mes turim irgi tokį unikalų dalyką, kad mūsų mokykla patapo koordinatorė tarptautinio projekto. Ir projektas yra draugai prieš patyčias. Žodžiu, užsienio partneriai, kurie rinkosi mokyklas ir temas, jie patikėjo mumis, kad mes esam labai daug padarę ir atvažiuosiu iš užsienio, berods iš 5 šalių mokytis, kaip mes tą darom. Ir jūs manote, kad jeigu mokykla nugriaus ir kol ją pastatys, jūsų tie visi ryšiai, visi projektai, viskas nutrūks? Tai be abejo, tai yra dar toks unikalus dalykas, kur dalyvauja 2 miesto mokyklos, tai Benedikto Švento gimnazija ir mes, tai yra rinkuosi mokyti, ar ne? Mes turim sukurtą to projekto pagrindu ir sukurtą pokyčių komandą, kuri mokosi šiandien dienai ir pokytį tą, dar pokytį darys mokykloje. Dabar vyksta mokymai. Taip, truputėlį jūs nutrauksiu. Taip. Yra kitos įstaigos vadovė. Tiesiog, na, o kodėl jūs galvojate, kad ta reforma, siūloma reforma nėra tobula? Na, tai labai daug klausimų atsakė ir kolegė. Ir iš esmės, tai mes tikriausiai visos bendruomenės suprantam, kad pertvarkos reikia. Pertvarka reikalinga, todėl kad pagal ekonominius skaičiavimus, tai iš tikrųjų mes negalime efektyvinti savo veiklos, nes mums trūksta lėšų. Tai dabar ta pertvarka gali būti tokia 2 rūšių. Yra greunanti arba kurianti. Tai yra 2 idėjos. Ir valdžia, iš tikrųjų, kaip ir davė tokią užduotį tą pertvarką sukurti ir dabar kol kas ta pertvarka rodo, kad jinai kol kas yra tokia greunanti. Bet aišku, viskas, kaip supratau, yra diskusijų lygmenį. Na ir vat kaip kolegė pristatė mokyklą savo, tai taip mokyklų pristatinėti kažkaip iki pertvarkos mes neturim kaip ir galimybių, ar ne, nei valdžios atstovams, nei panašimės, nes kiekviena įstaiga yra kažkuo jinai unikali ir vienos įstaigos kažkokią pasiekia kokybę ir tėvai tą supranta, tada pradeda tą įstaigą rinktis. Tai aš manau, kad vadovas svarstymo nežiūrėjo niekas į bendruomenės, į stiprias bendruomenės, o buvo žiūrėjama tik tais kažkokius tai, nu, tokius ekonominius rodiklius. Nu, va, ten suskirstysim ten, padarysim ten, nuvesim ten, o į įstaigų kokybę niekas nesigilino. O tą pertvarką darė, tai ne žmonės, ne ekonomistai planą darė, o mokytojai, kurie yra susiję, nu, tai su vata būtent kokybė. Ir pertvarkos pagrindinis tikslas yra kokybė siekia Alytaus mieste. Ir man tai pritruko šitoj visoj pertvarko tokios tarimos kultūros, ar ne? Nes, pavyzdžiui, tie vaipa irgi nebūtų, jeigu dabar šiandien dienai. Aš turiu vaiką, man labai svarbu, kad mano vaikui būtų gerai čia ir dabar. Tai pertvarko turėtų ir nurodyti, kaip mano vaikui pagerės. Nu, tai mūsų mokyklos, pavyzdžiui, atžvilgiu, tai nei mano vaikui, nei mano, sakykime, mokinių tėvų vaikams, kaip niekas ir negerėja, sąlygos tik prastėja. Lik iš kelių mokyklai sąlygos negerėja. Taip pačiai Dainavos progimnazijai, į kurią bus įkeliami vaikai, tik juk sąlygos irgi negerėja. Tai kur tada čia ta kokybė iš to tinklo pertvarkos? Tėvelius pakalbinkim. Evaldas Pocinas, tėvų iniciatyvinės grupės pirmininkas. Dėl ko rinkote parašus, kodėl renkatės ir na, kokią žinią norėtumėt šį vakar pasakyti 27 miesto tarybos nariams, na, kuriems tikėtina teks kažkokį sprendimą priimti? Su pirma,
kaip ir kiekviena reforma, ne, ji kaip ir revoliucija, jinai kažką tai atneša gero, kažką blogo. Šiuo atveju mokyklų reforma pas mus mieste visiškai nieko nėra adekvačiai netgi pasverta. Kaip ir minėjo kolegija, paantrinsiu, tai yra nei ekonomiškai pasverta, nei finansiškai, nei kažkokia gerovė vaikų pasverta. Permetant elementariai dėl kitos mokyklos, tiesiog vaikam teks eiti per gatves, tai yra nesaugu. Kas susiję su mūsų Panemunės progimnazija? Parašus rinkom vien dėl to, kad tai yra iš tiesų truputėlį sveiku protu nesuvokiamas elgesys. Šiai dienai mes turime Alytuje jaunimo mokyklą, tai yra padidintos rizikos vaikučiai, kurie mokinasi, kaip būtų irgi vaikai ir taip toliau, tai yra socialinių atskirties grupės ir taip toliau vaikučiai. Jie eina į atitinkamą mokyklą, kur yra sukurta jiems bazė, kur yra sukurta jiems infrastruktūra, socialiniai pedagogai, psichologai, su jais dirbama, atitinkamai sutikima pagalba. Jūs šiai dienai norima perkelti tiesiog į mūsų mokyklą, į Panemunės progimnaziją, integruoti, vadinkime taip grubiai, į mokyklą, į visą bendruomenę. Kas iš to gausis? Tai yra paprastas sulyginimas. Mes neturime progimnazijoje tokių resursų, tiek netgi techninių, kaip ir kalbėjom su vadovais. Nėra netgi galimybės užpildyti mokyklos, sakykime, taip sporto salės, valgyklą ir taip toliau. Kitas dalykas, nėra elementariai pedagogų, kurie dirbtų. Jeigu yra teisėje pas mus, atsiranda kita problema, dar didesnė. Tai yra diskriminacija, tai yra smurtas, tai yra agresija. Tie vaikai, kaip bebūtų, jie yra kitaip truputėlį auklėjime buvo, jie turi kitokių problemų, jie turi truputėlį kitokį požiūrį gyvenimą, grubesnį. Tokiu atveju mes pas mus prasideda priešpriešą. Mūsų vaikai gali nukentėti, ką mes turime pavyzdį, akivaizdų pavyzdį, aš nesuprantu, kodėl ta reforma apskritai įsivažiavo, kadangi toks pats pavyzdys negatyvus yra padarytas Klaipėdoje panašiai. Jaunimo mokyklą uždarė, perkelė vaikus tiesiog į kitą mokyklą. Tvarkinga, krūpščiai, kurie užsimo ir taip toliau. Vaikai tokios padintos rizikos psichologiškai jie vienas prie kito traukia. Jie susigrupavo į grupelės, suorganizavo tokį švelniai tariant organizuotą grupelę organizuoto nusikalstamumo ir pradėjo vykdyti nusikalstamą veiką. Pradžia jau buvo metus laiko, berods, kiek buvo pranešta policijos departamento, metus laiko jie vykdė tiesiog tą tokį agresiją, terorizmą vietos vaikams. Pinigus atiminėjo, smurtavo, diskriminavo, šaipėsi, patyčios ir taip toliau. Niks neužkardino to veiksmo. Po metų laiko jie išėjo tiesiog į gatves. Augo, tobulėjo. Jie išėjo į gatves, turėjom smurtą metus laiko, ko pasikoje paskui sulaikyta buvo ta grupuotė. Tai jie smurtavo prieš moteris, persimindinėdavo, nusikalstamumas augo ir taip toliau. Kam to reikia šiai dienai Alytuje, truputėlį nesuprantu. Jeigu globaliai išnekant, jeigu tokia reforma įsivažiuoja, integruoja tuos vaikus į mūsų mokyklą, mes tėveliai tikrai nelauksime vaikų mūsų gerovės, kaip sakyti, ne? Mes nelauksime, kada prasidės tokia pati agresija, mes tiesiog vaikučius pasiimsi, pervesim į kitą mokyklą, kur saugiau, kur adekvačiau, kur normaliau. Ši mokykla mūsų Panemunės progimnazija, ne? Mes pasirinkom vien dėl to, bent jau mano šeima pasirinko vien dėl to, kad tai yra itin atsakinga, itin griežta, sakykime, tai griežta, tai yra disciplinuotai, yra labai puikus pedagogai. Šiai dienai apskritai atėjus direktoriai naujai pasikeitė daug pedagogų, jauni. Vaikas, mano sūnus, eina jisai su motyvacija, nes užsidegimas, geri pedagogai jau užsiema jų ir taip toliau. Ir tai yra saugu. Nėra jokių diskriminacijų, nėra jokios pašaipos, vaikai ramus, socialinis pedagogas nuostabus. Viskas itin sinchronizuotai veikia kaip puikus šveicariškas laikrodis. Ta sugadinus, paprastas dalykas, gergždės mechanizmas, tu jų labiau finansavimai. Jeigu šnekat apie ekonominę truputėlį, netgi prizmę užkabinsiu, jeigu galima, tiesiog tai yra kažkiek traktuojama, kad neva finansiškai, ekonomiškai nenaudinga, mokykla neužima atitinkamai ploto ten ir taip toliau. Kažkokis dėdė atvažiavo, paskaičiavo, nusprendė, kad tai yra finansiškai neapsimoka. Reikia priimti kitą mokyklą. Ne, yra finansiškai tikrai apsimokanti ir mes galim išlaikyti. Kas juokingiausia, jog mūsų mokykla, ji pati save išlaiko, kaip ir sakyk, užtenka finansinių resursų tų, kurie reikia. Mums papildomų resursų kaip ir nereikia. Kaip tik, anaip tol, mes neturėjom mielai, galime gyvendyti dar papildomus projektus, šiai dienai yra įkurta laboratorija, kuri vienintelė Alytuje. Mes norim dar daugiau tokių projektų išplėtoti. Mums tų laisvų, kabutėse laisvų patalpų, jų prireiks. Kitas dalykas,
Panemunės bendruomenė, taipogi pati bendruomenė, tai yra nori ir mamos iniciatyvos ten grupę įkurti ir taip, tiesiog tos patalpos laisvai atsilaisvintų. Reforma turėtų būti vykdoma diskusiniu, ne, objektyviai vertinant, tai yra, ko reikia tai bendruomeniai. Ne kaip uždaryti dar vieną darželį ir jame sporto klubą įgyvendinti atitinkamiem asmenim, bet tiesiog reikia papildomai duoti pasireikšti pedagogams, jie geriau žino, ką reikia padaryti. Tėvams, ką jie mano apie tai. Štai ir prašau politiką tada švari be jokių įtampų, be diskusijų, be jokios, kaip sakyt, agresijos ir to heitinimo, vadinkime taip, ne? Tai tiesiog būtų kur kas objektyviau. Šiai dienai mes nematom tos reformos ne vieno teigiamo ženklo, kas galėtų kažkiek tai įtakoti ar vaikus, ar juo labiau švietimo sistemą. Taip, išklausykime dar kitos mamos, tuomet vėl mes čia taip pamiksuosime šias abie įstaigas. Tai aš galbūt, sakykime, atstovaudama visus tėvelius, tai norėčiau pradėti, dėl ko aš rinkausi šitą mokyklą. Kaip tik mano sūnus pradėjo į pirmą klasę ir kaip ir dauguma tėvelių turbūt pereina per daugybę mokyklų, vadovaujantis įvairiais kriterijais, renkasi tą, sakykime, mokymos įstaigą. Tai be kalbų, Panemunės progimnazija buvo ta vieta, kuriai aš mačiau savo sūnų. Ir aš tikrai, sakykime, jau vat, antras mėnuo praėjo, ne, tai mano lūkesčiai buvo pateisinti su kaupu. Sūnus integravosi realiai per pirmą savaitę. Mes esam absoliučiai patenkinti kokybę, pedagogų požiūrių. Ir vat, kaip ir kolega minėjo, sakykime, ir vadovas įstaigos irgi labai ženkliai prisideda prie tų visų permainų. Ir, sakykime, mes matom tą įstaigą kaip augančią. Visi labai suinteresuoti ir tas, sakykime, patrauklumas tos mokymo įstaigos didėja, vat, kiek ir, sakykime, ir iš aplinkinių girdžių, vat, ir iki mokyklinio augdymo grupės irgi renkamos ir yra jau tėvų, kurie planuoja vesti savo vaikučius. Ir, sakykime, ir tos vat, jau trys pirmos klasės surinktos šiemet pirmi metai po ilgesnio laiko. Tai yra ženklas, kad įstaiga yra kokybiška ir yra paklausi ir auganti. Ir dabar, sakykime, kaip mes, nu, vat, kaip tėvai, ne, nu, mes tiesiog pasimetę jaučiamės, nes nu, tiesiog nežinomybė, kas bus ir, sakykim, kas bus su mūsų vaikais, kaip tie, sakykim, vaikučiai kiti, kaip jie bus integruoti į tą aplinką, ne, kaip tai paveiks mūsų vaikus. Vis dėlto, nu, ne į tokią įstaigą mes atvedėm savo vaikus ir aš manau, kad, sakykim, siekiant tos pačios kokybės, vat kas ir yra prioritetas, sakykim, švietime, ne, ir kai ką aš kreipiau dėmesį rengdamas įstaigą, tai buvo švietimo kokybė ir saugumas. Dabar šita reforma ir, sakykim, kaip šie abu kriterijai bus papildyti arba įgyvendinti. Tiek švietimo kokybė, tiek saugumas. Tai vis tik jeigu jaunimo mokyklos klases atvestų į Panemunės progimnaziją, na, jeigu politikai taip prabalsuotų. Norėčiau vieną papildymą tokį tikslumą įvesti, kad iš tikrųjų pas mus nenori tų vaikų integruoti, o nori pas mus padaryti kitos įstaigos, taip, būti filialas ir pas mus. Tai dabar žiūrėkit mano poziciją kaip vadovės. Yra kita įstaiga, yra mūsų, jie gal kažkaip pagalvojo, kad tuos vaikus galima ten kabinetuose laikyti ar panašiai. Jie taip pat kaip visi kiti vaikai turės naudotis valgyklą, rūbinę. Iš tikrųjų mes kaip pradėjome analizuoti, kas tai yra, kad kitą mokyklos įstaigą įkelia į mūsų, tai ir dideli finansiniai priedo dar yra resursai reikalingi tam, kad tuos vaikus galima būtų atvesti, nes jiems reikia atskirų kabinetų, jie turi turėti ir muzikos. Kur o vadovai bus dar vieną. Ir bus du vadovai. Tai dabar įsivaizduokit, eina kolidoryje konfliktas. Man netgi dėl tų kitų vaikų. Tas suaugęs vaikas, dešimtokas, nu, stumtels kokį pirmoką, ar ne? Gal ten nieko baisaus ir nebūtų, bet aišku, visi jau kaltins tą dešimtoką, nes jis iš jaunimo mokyklos. Tai dabar kuri vadovė prisims atsakomybę, ar ta, kurios pastatė įvyko, ar ta, kuri vadovaus, sakykim, tą jaunimo mokyklai. Ar kiekvieną kartą mes turėsim jų kviestis teisininką, kuris mums vat, išanalizuos tas visas situacijas. Na, tai iš tikrųjų, man kaip vadovė, tai bus dirbti tai ypatingai, nu, ar nežinau, ar įmanoma. Dabar rūpinasi tais visais dokumentais dar ir mūsų teisininkas, tai aš manau, daugiau dar į tokius klausimus atsakys. Ar taip gali būti iš viso, ar mes taip pajėgsim dirbti. 2020-aisiais savo pirmoką, vis tik jeigu taip įvyktų toks scenarius, paliksite Panemunės progimnazijoje ar ne?
Ne, žinokit, nu, čia yra tokia situacija, kad jau dabar dar, sakykime, vien jau užkėlus tą klausimą, mes labai nesaugiai jaučiamės, kad mūsų valdžia aplamai svarsto tokius dalykus. Nes aš, sakykime, tiek žiūrint iš savo sūnaus pusės, tiek žiūrint iš tų vat, kitų vaikų, ne pozicijos, jiems sukurtos sąlygos pagal jų poreikius, kam visą tai maišyti. Jeigu buvo sukurta tokia bendruomenė, sakykime, kaip ir vat, tą jaunimo mokyklai, ne, kur viskas yra orientuota į jų poreikius, tai visą tai turėtų ir vykti. Kam maišyti, sakykime, du skirtingus dalykus, nuo ko nukenties tiek mūsų vaikų mokymosi kokybė bei saugumas, tiek tų pačių vaikų iš jaunimo mokyklos. Aš tokios galimybės palikti savo vaiką iš toj mokykloj, ne. Ne. Taip, Likiškėlių mokykla, tėvų atstovė Renata Sviklienė. Prašom, jūs pasisakykite. Na, sakykim, 2020 metais nugriauna Likiškėlių mokyklą, jums rekomenduota į Dainavą. Į Dainavą keliauja pradinių klasių mokiniai, pirmokai, ketvirtokai, į Dainavos progimnaziją keliauja 5-8 klasių mokiniai. Šiuo atveju mane liečia dvigubai, nes sauginu ir pirmoką, ir šeštoką, mano vaikai pasiskirsto po abidvi progimnazijas. Paleisti vieną antroką man į Vidzgirio progimnaziją ir daugumai mažų mokinių tėvams yra nesaugu. Mes turime eiti 3 didelės pagrindinės gatves. Dabar mes gyvename mikrorajone, kur viskas yra labai arti. Saugu vaiką paleisti vieną, ten jau mums tiesiog nepaleisim vaiko vieno, reikia nuvežti. Kitą vaiką reikia išleisti į Dainavos mikrorajoną. Žinome, koks jis mikrorajonas yra, kur iš tiesų ir nusikaltimai nemažai vyksta. Mes į tokią bendruomenę vaikų nenorim išleisti. Vaikai patys verkia, kodėl mes turim ten eiti, kodėl mes negalim pasirinkti kitos mokyklos. Mus tiesiog kaip donorais laiko kitoms mokykloms stipriai mažėjančiaus mokinių, o mus kaip augančią bendruomenę skaido. Mūsų tikrai didelė, nuostabi bendruomenė. Vyksta nuostabūs renginiai, pavasarį, šeimų šventė, rudenį, žibintų vakaras. Mes visi jau tikrai per daugelį metų esame tiesiog daugiau nei bičiuliai, daugiau nei draugai, mes tiesiog didelė šeima. Ir mus dabar visus tėvus, mokytojus, visą kolektyvą skaido. Bet, sakykime, ta perspektyva į naują mokyklą galbūt ir smagu, na, sako, jūsų labai didelė, tas išprojektavimas toks gana sudėtingas ir klaidus. Mes tikrai nemanom, kad bus nauja mokykla pastatyta, mes manome, kad tikrai ją nugriaus ir likviduos. Mes tikrai nemanome, kad bus paliktas juridinis statusas. Jisai po 20 metų rugsėjo mėnesio bus tiesiog likviduotas ir panaikinta mokykla. Jūs tiesiog netikit? Netikim, nes dabar yra viena valdžia, jie mums prižadės po kelių metų nauji rinkimai. Ateis nauja valdžia, sakys, atsiprašau, mes jums nežadėjom nieko. Tikrai netikime. Pone Vitinė. Aš tiesiog noriu pastebėti tokį dalyką, kad tos išvados buvo parengtos atsižvelgiant vien tik tai finansinius dalykus. Sakykime, ar ne, paskaičiavo ten, sakykime, firma FinDep, kuri galbūt užsieima verslo daugiau ten reikalais, mes tėveliai čia gilinosi ir, sakykime, ten 4 milijonai nugriovim, ten renovacija, milijonas ten nugriovimas, dar kiti dalykai, sakykime, paskaičiuoti tokie skaičiai, tėveliai domėjosi, jie tikrai mūsų labai iniciatyvai. Taip atsitiko, kad iš vakaro paskelbė šitą jūsų pozicijos laidoje, mes sužinojom ar ne, kitą dieną mes turėjom visuotinį tėvų susirinkimą. Tai iš tikrųjų buvo toks, na, susirinko pilna salė tėvų, jie stovėjo, nebuvo kur atsisėsti ir vienintelis klausimas buvo, kas čia dabar vyksta, ar ne. Tai iniciatyvus tėvai ėmėsi, surinko parašus, mes turim dabar šiandien dienai 2362 parašus, surinktus iš bendruomenės, iš miesto, iš. Tai va, ir tas yra skaudu dėl to, kad, nu, kodėl dabar tik tai finansai, aš suprantu, verslą vertino, tai yra, ar ne, finansiškai labai. Kai mes vertinam čia, reikia atsižvelgti į tuos dalykus. Maži vaikai, ar ne? Tai yra labai jautru. Ir jeigu mes tuos finansus taip jau paimsim ir jie tokie yra, sakykime, jau mes labai mūsų ta mokykla nuostolinga, nors mes laukiam renovacijos, tikrai reikia išorę renovuoti, sporto salę renovuoti, ką pažymi ir visada ten, sakykime, tikrint, kurie ateina prieš priežiūrą, prieš rugsėjo mėnesį. Bet čia tėveliai tokius skaičius, kad
Mes, nu, nesam brangiausiai tai išlaikoma mokykla ir jeigu yra savivaldybės puslapį, švis puslapį, sakykime, ar ne, ten lentelės patiktos su šildymu, su elektra panaudojimu lėšų, tai, sakykime, šildymui mes esam antra pagal mokėjimą gerai, Švento Benedikto turi baseiną, tai jie daugiausiai moka, mes suprantam, kad tai yra, mūsų vaikučiai mokasi ten plaukti, tai dėl nerenovuotosios mokyklos tik ir mokam. Sakykime, jeigu imam elektros išlaidas, tai tos elektros išlaidos tikrai ne mūsų mokyklos yra pačios didžiausios ir kitų mokyklų, kurios yra didelės. Jeigu mes imsim, kas yra lentelė, toj paskaičiuota, čia po to gal Vytautas daugiau apie tuos dalykus, tie finansai, sakykime, skirti 19 metais, tai čia labai mokykla, 210 vaikų mokykla, kurią ruošiasi iškelti mūsų vaikus, sakykime, ar ne, jai iš Alytaus miesto biudžeto yra skirta 237 600 eurų, ar ne, kas sudaro 1131 eurą vienam mokiniui, ar ne. Sekantė mokykla, kur turi 307 mokinius, irgi mūsų vaikai turi būti ten iškelti, jie 240 900 eurų, kas sudaro 784 tūkstančius eurų vienam mokiniui. Tuo tarpu mūsų mokykla yra skirta 268 eurai. 268 300 eurų, kas sudaro 711 eurų vienam mokiniui. Tai išvada kokia? Išvada tai tokia, kad mes esam, čia yra lėšas tos, kurias... Kad žiūrovas suprastų, išvada, tai jūs nebrangiausi. Tai mes nesam brangiausi. Vieną mokinį, jeigu paimsim. Taip, vieną mokinį, jeigu paimsim, tai čia savivaldybės lėšos. Ir pavyzdžiui, yra ten toks, irgi iš viso tam puslapį, yra toks lentelė aplinkos gerinimui. Sakykime, 30 metai, aš atsiviršiu vakar tą dokumentą ir taip žiūriu. Tais metais, 2012, ten tas padarytas grindys, patvarkytos tas, mūsų mokykla nefigūruoja niekur. Ne? Nu, 13 pas mus pakeitė langus, bet į tą raštą neėjo. Bet tas planas aplinkos gerinimo iki 30 metų, tai yra švise savivaldybėje puslapiai tie visi dalykai. Tai kolega, gal jūs dar taip, šiek tiek papildys? Taip, gal Vytautas daugiau apie tuos aprūpinimus. Ponas Vytautas Česnauskis. Nu, mūsų mokykla yra negriuvanti. Gražiai. Ar gali pastatas 30 metų griūti? Jeigu, aišku, kaip ir mašina, sakysim, naują mašiną nusipirk, jeigu jo nieko nedaryk, nekeisk variklių, tepalų, tai greitai pradės gest. Reikia priežiūros. Bet ir šiokia tokia priežiūra yra. 18 metais tai buvo pakeisti stogo danga ir apšiltintas stogo sporto salės, didžiosios, mažosios ir akto apie 1000 kvadratų. Ir pinigų čia gal reikia, galiu pasakyti, tai 49 tūkstančiai. 11 metais buvo apšiltintas ir mokomųjų korpusų stogas uždengtas. Dabar, aišku, gal šiek tiek reikėtų tą viršutinę dangą pakeisti. Taip pat langai pakeisti. Ir plastikiniai langai įdėti. Investuota, tai reiškia. Taip. Tai reikėtų tik uždėti tuos kailinius mokyklai. Sako negraži, padažykim, jie bus graži. Erdvės, įdomios erdvės yra. Mes, pavyzdžiui, dabar, kai vaikų šiek tiek yra mažiau, iš kolidoriaus padarėm netgi šaudyklą, iš lankų gali vaikai šaudyti ir iš orinių šautuvų. Tai yra unikali. Pakeitėm ir valgyklą, sakysim, buvo 288 gal kvadratai valgyklos. Tai padalinom per pusę, padarėm choreografijos klasę, ten su veidrodžiais. Gali vaikai ir teatro ten studija taip pat glaudžiasi, dirba toj klasėj. Įdomi ta mokykla. Galų gale saugumo atveju, iš tikrųjų, kai vidinis kiemas yra saugiai. Yra toli, šita mokykla yra toli nuo didelių gatvių. Neišbėgs vaikas į gatvę. Tai yra didelis pliusas. Jeigu mikrorajonas turi darželį, nori turėti ir mokyklą, tai yra mikrorajono privalumas. Taip, tai žiūrėkit, dabar mūsų studijoje Panemunės ir Likiškėlių progimnazijų atstovai, tai vieni bijo, kad bus nugriauti ir sunaikinti, kiti bijo, kad na, jų ramybę, saugumą ir visus kitus dalykus išbalansuos kita įstaiga. Tai žinot, manau, kad politikai stebinti šią laidą pasakytų, o ką siūlot?
O tai ką? Tai ką siūlot? Tai iš tikrųjų, aš tai siūlau pirmiausia, tai turėtų būti labai aiškus kriterijai ir rodikliai. Nu, ta prasme, kokia bus, sakykime, nu dabar mūsų mokykla yra jų mokykla, ar ne, sakykime, jūs ten kainuojat milijoną, mes 2 milijonus, ar ne, padaro iš mūsų, žodžiu, bendrą vieną mokyklą, nu čia aš taip perkeltinę prasme kalbu, ne, padaro iš mūsų bendrą mokyklą ir sako, mes todėl, kad jums padarėm bendrą mokyklą, kiekvienais metais sutaupysime milijoną, bet už tai tėveliai jums bus nauda, mes duosim jums ten 500 tūkstančių, galėsit įsirengti ten edukacinės visokias erdves pagal geros mokyklos koncepciją. Nes iš tikrųjų tų minčių yra pilna daug, tik tais reikia lėšų tam turėti. Tegu jie argumentuoja, ką sutaupys ir kokia iš to bus nauda, sakykime, tėvams šiandien. Ne ten po 10, ne po 15 metų, bet šiandien, bet mano sūnui. Nes iš tikrųjų tai galima padaryti tą tinklo pertvarką ir tuos pinigus, kurie va, dabar išvaistomi ten komunaliniam ar ne, ar panašiai, ten, sakykime, uždarius vieną mokyklą perdžius, bet tie turi, nu, su jais turi būti suderinta, susiderėta, kad ten bus kažkokia jiems iš to nauda, o ne primesti sprendimą, iš kurio nėra jokios naudos. Mhm. Kokie siūlymai, ponia Vytinė? Kiekvienas tiesiog? Mūsų siūlymas tai toks ir mūsų bendruomenė... Palikit mūsų ramybę. Ne, renovuoti pastatą, kaip ir renovuojami yra kiti pastatai, šimto metų mokyklai yra renovuotas pastatas, taip ji nenugriauta šiandien dienai, švenčia šimtmetį mokykla. Renovuoti pastatą, tęsant ugdymo procesą tame pačiame pastate. Beje, viena dalis, dar nepaminėjom, to pastato tikrai yra pavasarį labai gražiai surenovuota, ten buvo ruošiamas įkelti Jurgio Kunčino bibliotekos filialą, 222 kvadratai, tikrai mums neatsiskaitė, kokias ten lėšo, ten puikiausias žodžiu, patalpa, tai vėlgi, tai yra investicijos. Investicijos, kuris šiandien dienai kažkodėl net nepasinaudojus, reikia nugriauti. Tai... Renovuoti pastatą vienareikšmiškai. Mes tėvai taip pat vienareikšmiškai tik tais renovuoti. Yra vietų, mes tikrai tilpsim į tą mokyklą, niekur mūsų iškelti nereikia, nu nenorim, renovuokit. Taip, ponas Pocinai, matom, kaip dabar bendruomenė gaisro fone susitelkė ir matom, kad jėga yra tokia, kaip sakyti, nesustabdoma, taip. Tai dabar kaipgi Panemunė, ar jūs jau čia taip susitelksit, kad jau politikai jūsų nepajudins? Kaip meras pasakė per gaisrą, mes dzūkai ne paspirtukai. Taip, susitelksim, mes jau esam susitelkę šią dieną, kadangi dėl parašų, jeigu kalbant, tai taip mūsų bendruomenė, būtent su intensyviai, tai yra surinkome parašus, tie, kurie vaikučiai mokinasi, visi tėvai pasirašė, nėra nei vyno pritarančio šiai reformai. Ką patarčiau tarybos nariams? Tarybos nariams vertėtų, kaip ir jau minėjau, truputėlį susitelkti kituose darbuose, kurie yra naudingi miestui ir ekonomiškai naudingi miestui. Mokykla, jinai kaip ir mūsų, jeigu kalbant pro gimnaziją, jį gebanti išlaikyti save, jį gebanti kurti naujoves, jį gebanti įsisavinti lėšas geriau negu kai kurios kitos valstybinės įstaigos. Ir mes galime įkurti puikias saugias zonas, sakime, taip, ne, vaikam užimtumui, nes mes norim vaikai, kad būtų užimti tai toje mokykloje. O jaunimo mokykla, aš truputėlį apskritai nesuprantu, nes kiek žinau ir vadovai taip pat truputėlį yra šokiruoti jaunimo mokyklos. Ji yra, turi bazę tinkamą tam, kad jie vaikai saugiai ten mokintus. Jiem reikia suteikti pagalbą. Jie yra agresyvūs, jie yra smurtaujantys linkiai, taip toliau. Bet jie yra taip pat vaikai, kuriems reikia suteikti tinkamą pagalbą. Šioje mokykloje nebus tos pagalbos ir nemanau, kad tai kaip ir direktorė minėjo. Kaip galima atsakyti teisiškai, iš papildysiu direktorę, eina vaikas, pastumė vieną, pratęsim šią diskusiją, pastumė vieną, kitas nukrito kitos mokyklos, prieis direktorė, kitą vaiką bandys drausmins. Nu, direktorė pasiūlys pasivaikščioti ten, kur, kaip sakyt, tamsu. Ir tiesiog, nu, jinai neturės teisinės jokios, net negali jinai pasakyti tam vaikui. Taip pat, kaip ir kita pedagoga. Kiti mokytojai, niekas negalės tą vaiką kritis, nes jis ne mūsų įstaigos, jis yra svetimas vaikas. Taip. Tai lygiai taip pačiai mes susidursime su ta problema, kaip išeisim mūsų dalis vaikų Vidzgirio progimnazijoje, dalis vaikų bus. Tai namai lygiai ta pati problema. Kas bus kaltas, kas bus, ko mums reikės klausyti, ko reikės vaikam klausyti, ar lyg iš kelių vadovų, ar kitų įstaigų. Kaip galvojat, kiek įtakos turi tam, kad jūsų vadovas taip jau nutiko, kad laimėjo konkursą ir netrukus bus Jotvingių gimnazijos direktoriumi? Manau, tos įtakos jau tikrai kažkiek turėjo, bet tai ne esminis.
Likiškėlių mokykla uždaryti, kalbama jau labai daug metų. Ir jinai visą laiką buvo tas toksai pasirinktas taikinys. Nu ir manau vis tiek, ar dabar, ar vėliau mes būsime skaluojami, kad ją reikia daryti. Nu tikrai jos nereikia, tai nuostabi yra mokykla. Prisimenu, prieš keletą metų berods, kai buvo nusitaikyta į Piliakalnio progimnaziją, tuomet buvo ir akcijos apkabinkime mokyklą ir bendruomenė išsaugojo ir tiesiog neleido. Tai manau ir taip mes padarysim. Jūs kažką panašaus planuojate? Stosim prieš tuos buldozerius, kurie atvažiuos greuti, nu tikrai mes neleisim. Šiaip aš norėčiau dar truputėlį į tą švietimo reformą, ne, jeigu tarybos nariams apeliuojant, galbūt reikėtų susimastyti ir tarybos nariams, kam to apskritai reikia ir tiesiog pasidomėti, kas už to viso to stovi. Tai yra pigus populizmas, kur kažkas tai bando vaikytis kažko tai, sakykime, tai verslo galbūt interesų ar kažkur tai kitų interesų parlamente, kai viskas šitas užvirė, sakykime, aš susisiekiau truputėlį pabendrauti. Parlamente švietimo komitete nieks net apie tai pirmas dalykas net negirdėja. Jiem truputėlį tokia lengvai naujovė šokas, kadangi būtent pristačiau, kas būtent aš kalbu apie Panemunės progimnaziją. Taip. Taipogi buvo nustebę, kodėl į visiškai netinkančią nei infrastruktūrai, nei psichologiniai pagalbai suteikimai ir taip toliau, bandom įdėkti visiškai suplakti kiaušinienę tokią, nu, truputėlį neskanę padaryti. Tai va tas truputėlį smirdantis reikalas, kaip sakyt, nu, keistai atrodo. Kam to apskritai reikia? Kam ta reforma? Ar tai asmeninės pigios populizmo tokios epopėjos pradžia, asmeninės ambicijos kai kurių politikų vienetų išlikusių dar nuo praėjusios valdžios. Gal tiesiog, ta prasme, vertėtų susimastyti, kaip ir sakau, susitelkti kitiem darbam, kur miestui nauda, kur vaikam. Nes jeigu ir uždarysi, dabar užginsiu ir sakymiu ir kitą mokyklą, uždaro mokyklą, griovimui ir taip toliau. Pritariu, netikiu, kad jinai stovės mokyklą, nes tiesiog nugriaus, gražiai fainai ten išlygins žolytę pasėjęs galbūt. Nu, prekybos centras koks išdėjus. Nu, Norfa dar vieną galbūt ir vertėtų. Tada tiesiog atsiranda kitas klausimas. Ar tai atėjo, kaip ir minėjo, kita valdžia? Be abejo, jie neras, nes tai yra šiai dienai, aš tiesiog, kai viskas užžiūrė, aš tiesiog klausiu, ar yra šiai dienai biudžete tarybos narys bendravau, perskambinu tikrai, daug kurias frakcijos netgi irgi nesupranta, apie ką apskritai eina kalba. Iš kur tas visa reforma atsirado? Nes būtent jeigu mokyklos sužino iš žiniasklaidos, kad prasideda kažkokia tai reforma, kyla klausimas. Kam? Tam ir yra žiniasklaida ir mes stengiamės, kad iš mūsų ir sužinotų. Pirmųjų. Žiūrėkit, bet švietimo skyriaus vedėjas Vituolis Valūnas būtent šioje studijoje ir pasakė, iš 13 tūkstančių Alytuje buvusių moksleivių liko 7. Na kažką tai daryti reikia, jūs sutinkat ar ne? Nes prabangiai dabar gyvena. Na, iš vienos pusės taip sutinkama, aišku, kai buvo 13 tūkstančių mokinių, tai jie ir mokėsi dviem pamainom. Tai dar vėlgi. Aš net irgi važiavau čia kažkada pro savo kaimą ir žiūriu, iš tikrųjų mokyklas seniai uždaryta, bet ten visada dega šviesos, nes irgi mero buvo sprendimas palikti gyvuoti, žodžiu, kad degtų. Tai galvoju, galima matyti tiem gyventojam du vaizdus. Vienas, kad griuvėsiai, kad ta Lietuva nyksta, mažėja, arba galima matyti, kad ta mokykla gyvena ir tai vėlgi atspindys kažkokios, tai sakykime, mūsų vilties, kad viskas, kad grįš emigrantai, kad grįž vaikai ir tas patalpas, tai nu, yra tų kažkokių tai ir bendruomenių ir reikia kalbėtis, galvoti, nu, gal šiek tiek dabar painvestuoti tas patalpas, bet saugoti tas bendruomenės, nes vaikų saugumas, vaikų užtikrinimas, apskritai vaikų mūsų auklėjimas, tai mūsų tai yra ateitis, nes ir nuo to, kaip jie norės čia grįžti, kaip jie matys, nes tikrai aš ir pati grįžau iš Vilniaus ir dar du jaunus žmonės priviliojau iš Vilniaus ir jie tiki Alytumi, kad Alytus yra šeimos miestas ir kad čia turi jaustis viso šeimos saugiai. Tai vėlgi, ar mes dabar gazdinsimės, nes jau žala padaryta didelė, žinokit, tėvai labai pergyvena, tiek sulaukus skambučių, tiek tokio nerimo, sako, kodėl tokį sugalvojo, kas čia tokia reforma, nes nu, pasirodė tikrai labai baisi šita reforma, net baisesnė prieš tą buvusią. Tai pilna įnešė tokio, suprantat, nerimo, negatyvo ir vėl mes turim vėl įrodinėti, kad mes saugi bendruomenė, kad viskas
bus gerai, kad Alytui gyventi gerai. Tai, na, reikia labai pasverti tuos dalykus. Ne kartais ne visada ekonomika ir laimi. Kartais reikia pataupyti ir galbūt susitelkti ties bendruomenėmis. Taip, ir mūsų laikas beveik baigėsi. Visi tiesiog ratukų pabaigai pasakinuką, na, kameros paaiškinau prieš laidą, į kurią žiūrėti. Tai, tai prašom, į tuos politikus kreipkitės, na, ko jūs tikitės, kokių diskusijų, kokios baigties. Tikimės, kad į mūsų surinktus bendruomenės, aplink Likiškėlių bendruomenės surinktus 2000 parašų, tikrai taryba atsižvelgs ir paliks mūsų mokyklą gyvuoti. Ačiū, ponas. Aš tai manyčiau, kad Likiškėlių mokyklą reikėtų renovuoti, bet ir daug nereikia, nes jau stogai lyg ir būtų, langų nereikia. Tik tais uždėti tą putą ir nudažyti ją gražiai. Ir tikiuosi, kad 5 milijonai tikrai nekainuoja. Jeigu du analogiška mokykla Kaune kainavo renovuojant visiškai 2 milijonai 600 tūkstančių, tai mūsų ir renovavo ir langus keitė, ir stogų šiltino, ir sienas. Tai jeigu sienom pašiltinti, tai tikrai nereikia tiek tokių pinigų 5 milijonų. Ponia Vitinė. Na, iš tikrųjų, gaisro metu, antra diena, beros buvo 18 diena, pas mus lankėsi edukatorė, kuri vedė užsiėmimą užaugus, augusų pasaką. Ir šiandien aš mačiau komentarą jos po mūsų mokyklos ten Facebook'e įrašu. Jis sako, kad vaikai laisvi bendraujantys, nieko nebijantys išsakyti, nebijantys sakyti, Ir didžiosiams raimės parašyta, tai yra didelis kokybės ženklus. Ir mes tikrai jaučiam betarpišką vaikų, tėvų bendravimą. Mes esam kaip viena šeima, iš tikrųjų. Labai dėkojam tėvams už didžiulį palaikymą. Čia jų iniciatyva, viskas vyksta, sakykime, viskas jų iniciatyva. Taip kad renovuokim mokyklą, mes tikrai pasispausim, bet būsim ten ir tose sąlygose, kurias mes šiandien esam sukūrę. Ačiū Jums. Ponas Pocinai. Manau, kad tiesiog kitą kartą tarybos nariams truputėlį samoingumo reikėtų įkvėpti ir elementariai galbūt priminėti tokius itin ir stiprius sprendimus, kurie svarbus mūsų jautriausiai daliai, tai yra vaikams visuomenės, vertėtų tiesiog neuždarosi kabinetuose priminėti, ateiti į bendruomenės, įsidiskutuoti ir į klausimą, ar tai ekonomiškai kaip sutaupyti, ten tai buvo mokinių dabar daugiau, gerai pasakė direktorė, buvo dvi pamainos, aš atsiminu vaikas irgi antroje pamainoje mokinausi. Bet šiai dienai vaikai didėja tas srautas, gimstamumas didėja. Vadinasi, migracija vėlgi irgi mažėja. Ką mes turim tendenciją, regionai plečiasi, auga ir vaikų užimtumas turės būti kažkur. Tai gal pagalvokime globaliai ir tas patalpas, kabutėse laisvas, kurias reikia užimti, tiesiog galima iš miestų surankioti bendruomenės, ką mes minėjom, tai yra panemonėmis mūsų bendruomenė, mes iš kiekvieno pakampio galim sutelkti bendruomenę. Štai taip ir yra bendruomeniškumas, tai yra graži, faina bendruomenė. Ačiū Jums. Aš savo ruoštų taip pat norėčiau paprašyti vis dėlto galvoti apie vaikus pirmiausiai. Pirmiausia, galvoti apie vaikus ir leisti suteikti galimybę aukti ir kurti, o ne keisti, gniuždyti, įnešti tos sumaišties, neužtikrintumo. Tiesiog puoselėkim tai, ką turim, auginkim, tam yra visos sąlygos. Tam yra, sakykime, tėvai, kurie prisideda prie tos pačios pedagogai, vaikai. Kurkim visi kartu, negriaukim, nekeiskim, nenaikinkim, bet tiesiog kurkim. Ir pirmiausia, galvokim apie vaikus, apie jų gerovę, apie jų saugumą ir apie pačią kokybę. Dėkoju Jums, direktorė. Na, tai aš apibendrinant galiu tikrai paprašyti, kad mes turim dabar visi kartu kurti tą tarimosi kultūrą, kur visi turėtų teisę išsakyti savo nuomonę, savo poziciją ir į visų nuomonės, nu, tas, kurias geras nuomonės, būtų atsižvelgiama. Taip, tai kągi, aš labai dėkoju Jums visiems, kurie susirinkote šį vakarį Dzūkijos televizijos studiją. Na, o Jūs, mėlių žiūrovai, jeigu nesuspėjote pamatyti viso mūsų pokalbio įrašą, galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname, sudie.